Bijom šių rungtynių, turėjom ilgą kelionę, žinom, kaip Kėdainiai žaidžia gerai, ypatingai savo namuose. Taip, kad kėlėm uždavinius, su pirma nepralaimėti kamuolių, sustabdyti greitą puolimą ir neleisti mesti varžovams tritaškių. Tai turbūt, jeigu pirmus du pavyko pažaboti su tritaškiais, varžovai tikrai šiandien gerai pataikė, kartais tai ir mes įtakojom, priimdami blogus sprendimus, bet džiaugiuosi savo komandą. Kadangi ir po sunkių kelionių ir su naujais sugrįžusiais žaidėjais mes turim išmokti vėl naujai, naujos rotacijos, taip kad džiaugiuosi, kad pavyko tokiam sudėtingam sąlygom iškovoti pergalę. Pavyko stabdyti šiandien ir 2-2 varžovų, atrodo, dažnai nutraukti pergalę. Nepasakyčiau, nes daug tritaškių metė ir Kostranas, ir daug kamuolių iš jo gavo Petrukonis, bet iš to jie turėjo daug situacijų, taip kad ne, aš nepasakyčiau, kad mes tą gerai darėm. Manau, kad tą turėjom irgi pagerinti. Darjušas dar akivaizdu turbūt, kad nėra tos pačios geriausios formos, ar ne? Na taip, kokį mes jį matėm prieš sezoninės rungtynėse, bet džiugu, kad jis kiekvieną dieną vis gerėja, džiugu, kad visų pirma jis yra sveikas, o ta forma, manau, kad ateis ir mes to tikėjomės, taip kad tikimės, kad jisai išaus dar. Akcentavot ir tai, kad svarbu varžovui, jog prisirinktų pražangų. Priekinė linija šiandien prisirinko ir Petrukonis anksčiau baigė rungtynės. Tai irgi šiandien pasiteisino. Akcentavom, kadangi jie žaidžia palyginti mažą rotaciją, 8-9 žmonės, taip kad jeigu jie neturi traumų ar pražangų limito, jie žaidžia tikrai gerai užtikrintai, vienas kitą keičia, visi patenkinti. Tai akcentavom, kad turim žaisti prieš juos agresyviai ir taip sumažinti rotaciją. Tai iš dalies tas pavyko. Bene tokia prasčiausia atkarpa buvo trečio kėlinio pradžia. Pradėjot kėlinį su Taroliu, galbūt nepasiteisino. Jaučia psichologinį spaudimą galbūt, kadangi mažiau rungtyniavo? Gali būti. Aišku, nėra lengva jaunam žaidėjui įeiti iškart žaisti trečiam kėlinį. Bandėm, rizikavom. Ta rizika nepasiteisino, bet iš kitos pusės šiek tiek padinom rotaciją, sumažinom minučių skaičių. Manau, kad ir ateity, kaip ir sakiau prieš tai, mes turėsim šiek tiek pakeisti savo rotaciją ir visi laimingi nebus, kažkas žais daugiau, kažkas mažiau.